Sveiki, mėly draugai. Šiandieną vėl apžvelgsime dar vieną Remigijaus Markevičiaus kovą, bet mano manimu tai yra svarbiausia jo gyvenimo kova, kuri buvo prieš Japonijos žvaigždę Masato. Sergei Maslaboje! Masato yra labai patyręs kovotojas, turintis virš 60 kovų ir virš 50 pergalių, dalyvavęs daugelyje K1 Max turnyruose. Nugalėjęs nemažai pasaulinio lygio žvaigždžių ir Remigijui tai buvo didžiulis išbandymas, nes tai kovotojas su didžiulė patirtim ir su labai puikiu strateginiu kovos mąstymu. Pas patį Remigą patirties buvo ne tiek jau ir daug. 13 profesionalių kovų, iš jų 10 laimėta, iš jų 7 nokautais. Mišrių kovų yra 21, 16 pergalių, 5 pralaimėjimai. 12 kovų, 16 laimėta nokautais. Mes visi žinom, kad Remiga buvo tikrai nokautų meistras ir jo tas stilius buvo unikalus tom, kad jos prokstama jėga buvo įspūdinga, jau gamtos jam dovanota. Ir jutimą jisai turėjo, taimingą, tai taip vadinama, žinojo, kur ir kada paleisti tinkamą smūgį. Bet kai susitikdavo su patyrusiu kovotoju, kuris ne tik mokėjo gerai stovėsinoje dirbti, bet ir labai labai gerai mąstyti, strateguoti, nagrinėti, studijuoti savo priešininką. Tokiu būdu jau Remigos planas užpulti netikėtai ir sprokstama savo jėgą tiesiog sunešioti savo priešininką nesigaudavo. Kaip Remigijų Markevičių sekėsi šitoje kovoje, mes to pažiūrėsim. Aš tai matome, pristato Masato Remiga Lietuva prieš Japoniją. Pamenu, tais laikais man buvo garbė matyti Lietuvos vėliavą tokiose arenose. Aš su pasididžiavimu žiūrėjau, kaip žmogus iš mano šalies atstovauja mus tokio didžiojo renginiuose. Ir po pirmo video netgi kelis gavau tokius nepasitenkinimus socialiniuose tinkluose, kodėl aš tiek pagirų suteikiu žmogui, kuris turi kriminalinį praeitį. Pasakysiu atvirai, tuo metu, kai aš stebėjau Remigijaus kovas, aš nevelnio nežinau apie jo asmeninį gyvenimą. Aš nežinau, kas jis toks, komu jisai verčias, komu jisai užsiima. Ir man nebuvo tai visiškai įdomu. Man jisai buvo didžiulis pavyzdys kaip sportininkas. Kaip sportininkas, ir aš net nežinau, kaip jisai ruošiasi, ar kaip jisai režimo laikosi, ar kaip jisai dar kažką daro. Man patiko jo rezultatai. Jo rezultatai man rodė didžiulį pavyzdį. Kad čia gyvenant Lietuvoje ir čia besitreniruojant taip pat, galima daryti iki aukščiausio lygio mūsų sporte. Ir man tai buvo didžiausias pavyzdys. O kas vyko prieš tai po to ir tuo metu, na, tiesą sakant, mane tai mažai domino. Ir vėlgi, aš nesirašiu lysti į tas politikas, kam kas patinka, kam kas nepatinka, nes visiems tikti negali. Ir man tuo metu buvo nesvarbu iš tikrųjų ir dabar, žiūrint į jį kaip į sportininką, į jo pasirodymus Japonijoje, man nesvarbu buvo, koks jisai buvo žmogus gyvenime. Taip, ir kokia buvo jo praeitis. Mes dabar kalbame ne apie tai, mes kalbame apie jo pasirodymą ir apie tai, kaip jisai davė pasaulyje žinoti, kad yra toks taškiukas pasaulyje kaip Lietuva. Ir man tai buvo be galo didžiulė garbė. Todėl pažiūrim, kaip jam sekėsi tai daryti. Dar tais laikais madingas buvo treningas Nike'o raudonas. Marius Misiūnas apsirengęs, pasipošęs pagal paskutinės Kauno mados kliksmus. Masato savo laikais buvo tikrai viena iš didžiausių Japonijos žvaigždžių. Čia žmogus irgi, kuris ne tik ringe rodėdavo klasę, bet ir už ringo ribų lygiai taip pat buvo didžiulis pavyzdys visiems. Aš kalbu apie remėjus, apie reklaminius klipukus, apie
filmuose pasirodymus ir taip toliau. Kaip mes galime tikėtis prieš kovą, kaip Rimyga savo laikais visada pradėdavo kovas inirtingai, sprokstančiai ir bandė prigauti visą laiką savo priešininkus tuo metu, kai jie mažiausiai tu tikisi. Bet Masato žino tai. Masato išstudijavęs, visą jo komandą yra išstudijavę Rimygį. Ir aš tikiu, kad jie bus pasiruošę šitam, vat, šitam sprogimui ir Rimygijos Markevičiaus atakų amplūdžiui. Prasideda kova. Iš karto Masato pradeda spausti Rimygiui, iš toli kojam boksuoti, nes jis neleidžia jam ruošti atakos. Ir kaip mes matome, jisai pastoviai juda pirmin atgal, stengiasi neleisti Rimygiui paruošti savo sprokstamą ataką. Nestovi, neeina tik į priekį arba tik atgal, o pastovi juda ir po truputėlį mėto smūgis tam, kad Rimyga nespėtų susigalvoti, susipratyti, ką dabar daryti, ar dabar pasiruošęs, ne dabar nepasiruošęs. Kitaip sakant, balamutina vandenį. Oi, čia labai gerai Rimyga pasitiko. Pats padarė klaidą į priekį, biškį metėsi Masato, o čia jau Rimyga šiek tiek persistengė. Ui, vėlgi toks eina muštinės ir tada suprato Masato, kad negalima su Rimyga keistis. Ir štai jis jau pradeda gražiai apsukinėti Rimyga, eiti nuo virvių ir nebeleisti Rimygui spausti jo prie virvių. Pastovi judėti. Tik prieina prie virvių, iš karto eina į šoną. Iš karto vat, centrą paima ir vėl juda atgal. O dabar šiek tiek per daug šokinėjimo. Rimygiu šiuo metu prispaudus prie kampo arba prie virvių, reikėjo ne visada akcentuoti vien galvą. Yra pilvas. Parodyti, sprokti pilvą, vėl kilti galvą, vėl į pilvą, vėl koja tada, vėl galvą. Ir tada o tokiais aukštais galim buvo išbalansuoti Masato. Bet kai tu susikonstravęs, tik tais yra į galvą, visi tavo smūgiai, į rankų, ir kojų, ir kelių šaliukai, tik tais ten pat, sunku pasiekti rezultato. Dabar tokiais sunkiais smūgiais apsikeičia jaunoliai. Jau mušo tokiais stipriais, visi smūgiai yra akcentuoti. Masato stengiasi išlaikyti distanciją, mes matome, kad jisai šiek tiek yra ir stambesnis, ir aukštesnis už Rimygijų. Bet stengiasi išlaikyti distanciją. Ką Rimyga daro, taip pat neduoda jam polsio, jis pastoviai spaudžia ir permušinėja per viršų. Bet va čia vat vėlgi krenta jisai į priekį, griūna. Nereikia griūti per daug į priekį. Reikia pasitikinėti, išlaukti savo momento ir pasitikinėti. Ko Rimyga šiuo metu nedaro. Nu, jisai puola. O ką daro Masato? Masato jį ir laiko būtent tam ant tos saugios savo distancijos, kur jisai gali pasiekti, o Rimyga ne. Rimyga reikia jau kristi priekį, kad jisai pasiektų. O jisai gražiai atsitraukė, buk pasitinka. Ir tai atrodo, kad nu kas čia tokie smūgiai, jie nieko žalos nedaro didelios. Taip jos nedaro, bet jos išbalansuoja. Kai tu bandai kažką daryti, pas tavęs jau čia košė verda, tai pas tavęs jau kaip virdulys. Yra užkaitęs. Ir tu nežinai, blemba, aš neprieinu. Ir tas dar labiau nervai kyla. Ir jisai dega, jisai pavargsta. Jisai tiesiog išsisunkė. Čia yra teisingai parinkta taktika. O vėl, tik Rimyga eina į priekį, Masato eina atgal, tik pajaučia virvės, iš karto išeina į šoną. Neleidžia užsispausti visiškai. Ir vėl laiko distanciją. Tipo meta
tą tiesų koją smūgį ir vėl atgal, ir pastovi išlaiko. O dabar prie arti pats krito į priekį ir vėl stengiasi išlaikyti tą pačią distanciją. O prispaudžia, kad Dominga laisvai nesijaustų, bet vis tiek neina į artimą per daug kovą. Išlaiko tą saugią distanciją. Kur jisai gali kontroliuoti, kur jisai gali matyti, vat, kaip ir sakiau, vėlgi Remyga bando eiti į priekį su kažkokiais smugeliais, atgal puk, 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 ir išbalansuoja. Ir tada Remyga pasimeta, ką toliau daryti, ką su juo daryti. O vėlgi, tik į priekį žingsnis, jis iš karto su džiabais atgal, vat, dabar dešinė ranka ir vis tiek atgal, ir tada vėl spaudžiu į priekį. Remyga jau prisispaudęs, bet mes matom, kad pas Markevičių jau burna yra atsivėrusi, o tai reiškia, kad jis jau gaudo orą visai kitaip, jam jau yra sunku, jau kūnas yra užrukšties, ir čia paskutinis jos sprogimas iš paskutinių atrodo. Jau jo fizinis pasiruošimas jį paveda. Jau jisai nėra toksai šviežias, kaip jisai darytų pirmą savo atakas. Jis jau negali laisvai taip sprogti, negali jisai jau pasitikti. Mes matome, kad netgi kvepuojasi daug sunkiau. O šitas geras, labai momentas, pakartojimas. Čia labai gražiai pataikė, bet reikėjo prispaudus dar padirbti, nereikia taip pulti. Nes po to šuolio pauzė didžiulė, o per tas pauzės eina žmonėm atsistatyti. O atsistatyti jiems negalima, jiems reikia daugiau streso duoti. Čia buvo jo klaida. Nu, čia jau Masato labai gražiai pataiko. Bet vėlgi, sueina į labai artyje. Ui, labai gražiai. Labai gražiai apdirbinėja. Štai Masato vėl pradeda tą patį darbą, jis iš vidutinės distancijos mėto kojas, jeigu Remyga spaudžia, jis įtraukiasi, nesivelė su jo į muštynės, ką labai protingai daro, ko negalima daryti su Remyga, nes Remyga ten turi daug daugiau patirties. Jis tik eina į priekį, Masato atsitraukia. Remyga pauzę daro, Masato tada polo mušti jį. O ką dabar jis daro? Iš kelio pataikė į pilvą, Remyga jau traukiasi, net nepastebėjo niekas turbūt to smūgio iš kelio. Bet ta pauzė duoda suprasti, kad jam skauda, kad jam kvipuoti yra sunku. Ir štai jau apdirbinėja į Masato. Čia kontratako Remygos. Bet vėlgi, tos ilgos pauzės ir Remyga tik traukiasi prie virvių, viskas. Masato jau pradeda jau jį smūgiuti iš karto stipriai smūgiais. Nes žino, kad iš čia Remygai yra nepatogu dirbti. Iš čia Remyga yra nepratęs dirbti, nes Remyga pratęs sprokti priekį. O kai jis tik paliečia virvės, viso, pasibaigė. Jo era, jau reikia jį spausti, laužyti. Ta Masato daro. Bet čia mes matome sprogimą Remygos, bet va, labai protingai. Iš karto nesivėlė su jį muštinės, jis apsikabina jį ir laiko. Ir tiesiog laiko. Pralaukia tą momentą, jos išskiria ir toliau jis strategiškai gali atlikinėti savo sugalvotą planą. Vėl vidutinė distancija, atsistumė. Ir vat, iš karto su žingsniu atgal kontratakoja. Ir mes matom netgi, kai Remyga jau atsimuša į virvęs ir vat tas tie judesiai, kai jau kūnas jo pervargęs. Aš nežinau, kokia Remygos buvo tuo metu forma. Aš nežinau, kaip jis įruošėsi toms varžyboms. Ar jis buvo pasiruošęs, ar nebuvo. Vėliau, jau daug metų praėjus, aš žinau, kad ne kiekvienom varžybom Remyga ruošiasi atsakingai. Ir kai kurios varžybas jis visiškai važiuodavo žiūrėdamas pro pirštus. Ir tai yra apmaudu, nes jisai daugeliu mums jaunų kovotojų, kurie augo ir žiūrėjo jį kaip pavyzdį, jisai buvo pagrindinė rodiklė, kaip reikia, kokiam reikia būti sportininkui. Ir vat, kaip jisai antram raundui dar neįpusėjęs, jau nelabai stovi ant kojų, parodo tai, kad jisai neatsakingai priejo prie tų varžybų, nei fiziškai, nei psichologiškai, nes kova vyksta su pačiu topu. Ir čia jau apdirbinėja Masato
apdirbinėjimas atavo, iš charakterio eina Remyga, nes mes visi žinom, kad pas Remygos Markevičius kovos charakteris buvo tikrai stiprus. Jisai nemokėjo nuleidinėti rankų, bet mes matome taip pat, kad jo smūgiai jau nėra nei akcentuoti, nei sproksantis, jie labiau stumintis yra. Netgi jeigu jisai ir pataikys, tai tas smūgis daug žalos nepadarys. Ir štai va tas žingsniukas atgal, kurio negalima daryti. Ir štai tas žingsniukas atgal, kur jisai parodo dar, kad, kad jisai jau gaudo orą, žingsnį atgal padarė, atsikvėpti. O tu vilkui tik tai zdok užuosti tą kraujo kvapą. Tavis suvalgys. Tą Masato ir daro. O mes matom, viskas nuleidžia rankas, jis jau nebenori kovoti. Ir štai tiesiog parodėk nenorą tęsti kovą. Masato damušė ir teisėjui nieko nebeliko, tik tais arba laukti, kol sutraumos Remyga, arba nutraukti kovą. Nieko nebelieka, tik tai nusimaus skrybėlės ir pasveikyti Masato su labai gražia kova, strategiškai suplanuota ir labai gerai atlikta planą. Džiugauja visą Japoniją, o mes vėlgi turim, kaip ir daugelį situacijų, mes turim dar vieną pavyzdį. Iš to pavyzdžio mes galim smerkti tą pavyzdį, arba mes galim iš jo pasimokyti. Nesvarbu, ar jisai laimėjo, ar pralaimėjo, iš jo reikia pasimokyti. Kažkada aš irgi taip pat buvau gavęs savo gyvenime labai, labai svarbią kova, galbūt svarbiausia savo gyvenimo, tuo metu bent jau kova. Ir aš buvau lygiai taip pat nepasiruošęs. Už ką aš labai labai save geriaužiau. Ir vėliau man ta pralaimėta kova buvo, tiesą sakant, pats didžiausias paskatinimas pakeisti savo gyvenimą nuo pagrindų. Ir pradėti ugdyti save, savyje kovotoje iš naujo. Štai, pavyzdys. Kaip galima nugalėti raumenis smegenimis? Faktas, kad jisai taip pat ir fiziškai, ir psichologiškai buvo Masato labai paruoštas, bet labiau čia buvo taktinis pasiruošimas, ir kuris, oi, labai gražiai, kuris labai pasiteisino. O taip pat, vien smūgį į galvą, iš Masato pusės mes matome per pakartojimą, kur reikėjo tiesiog mušti pilvą, nes Remygos rankos buvo labai aukštai. Ir gali būti, kad jau kova būtų pasibaigusi. Na, čia kažką japoniškai. Turbūt mums su jumis linkėjimus perdodo Masato. Tai tiek. Kiek aš esu radęs Remygiaus kovų, tai internete arba jisai buvo pralaimėjęs, arba jisai buvo labai greitai laimėjęs, kurias galėtumėm aptarti ir išanalizuoti jo taktiką ir veiksmus. Bet aš manau, kad vat šios dvi apžvalgos labai gerai parodo, kas buvo Remyga kaip sportininkas. Ja? Nes pirmoj kovoj jisai visus tris raundus atkovojo, kiekvienam raundėje į nokdauną siuntė priešininką, jam palankų priešininką, kuris velėsi jo muštinės ir grinai ėjo kaip gatvės mušeika, tiesiog apsigytinėti smūgiais. Ir ten pralaimėjo. Ir čia mes matome antrą pavyzdį. Išėjo žmogus su didžiulė patirtim, kuris turėjo jau nustatytą planą, kaip reikia dirbti. Ir laikėsi jo iki pat galo. Ir įpusėjęs antram raundui, tiesiog nutraukė kovą. Laiši kova būna mums visiems gera pamoka. Na, aš padėkosiu šitiem džentelmenam už šitą puikų reginį ir padėkosiu jums taip pat už tai, kad jūs stebite, žiūrite, palaikote. Ypatingas ačiū Patreonams, nes jūsų ir tik tais jūsų dėka šitas projektas vystosi. Taip pat nepamirškite subscribe'inti, like'inti, palikite komentarą, nes aš tengiuosi tikrai visus jūs perskaityti ir susimatysim sekantį kartą.